pasiruošim mėsytę, varišką ir eisim paskui formuoti cepelinus. Suspirginsime spirgus. Kiek čia reikės laiko pakempti maždaug? Tai Romutį čia kokį 10 minučių praeisim sėti. Čia jau viskas, jis įspirgina? Įspirgino, dabar sudėsiu Romui svogūnus. Kiek čia svogūno maždaug? Vienas svogūnas, bet svogūnė? Čia, trys galvutės, nedidelį čia jis. O spirgukai čia buvo? Spirgukai kokie 300 gramų dar. Viską gerai išmaišėme ir dar pakempinsime tiek laiko. Spirgai išspirgėjo. Supilame į kitą. Dabar sumaišysime mėsą. Ką paimsime? Dėsime svogūnus. Kiek čia yra mėsos? Kilogramas 200 gramų, svogūnų 3 galus. Aha. Subėrėme svogūnus. Įbersime pipirų. Kiek maždaug? Šaukštelis geras tikrai. Labai patinka bazilikas. Baziliko 2 šaukšteliai.